Nori išmokti groti gitarą, meno gitaros kursai suaugusiems, registruoti savo mieste. Dar yra vienas užrašymas, kaip užrašomi garsai gitaroje, aš jį vadinu grafiniu, tai dažniausiai jis naudojamas akordam žymėti. Tai yra padaroma kaip, paimama šito grifo tam tikra dalis, jį nupaišoma. Kaip matome, nupaišoma visos šešios stygos ir trys skirsniai. Ir parašyti taškiukai, kuriuose vietose reikia prispausti. Kurią stygą, kuriam skirsnį reikia prispausti. Ir šiuo atveju mes prispaudžiam jau ne vieną taškiuką, kaip grodami melodiją, bet visus iš karto. Ir braukiam per visas stygas iš karto. Ir toks garsus sąskambis, kada vienu metu skamba ne vienus, o keli garsai, vadinama akordas. Priklausoma, kokie garsai skamba, akordai turi savus pavadinimus. Taigi, grodami akordais mes naudosime šitą grafinį užrašymą, nors galima akordus užrašyti lygiai taip pat ir natomis, galima ir tabulatūrą jūs sutiksite, bet kol kas yra populiariausias toks grafinis užrašymas. Vėlgi, nemaišykite, tabulatūrai pas mus pirma styga užrašyta buvo kaip po viršuje, o grafiniam šitam žymėjime pirma styga ir yra parašyta apačioje. Toks kaip aš vadinu, akių žvilgsnis, kaip jūs žiūrite į mane, matote pirmą stygą apačioje, taip ir jį bus užrašyta apačioje. Tokiu būdu, kaip matote, gitara turi visą eilę užrašymų būdų. Natos, tabulatūra, grafinis, tai labai supaprastina, iš tikrųjų mokytis groti gitarą. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.